Utenos daugiafunkcijas sporto centras jūsų visų ekranuose ir čia. Vaizdas viduje, kuris už kelių akimirkų jau pasieks patį karščiausią tašką. Šunska, pastarasis nepasinaudoja ir šie dovanėlė labai drąsiai atakuoja šiauliečiai. Jie patrys. Armudas turi pakilimo taką iki galo. Bet kaip Einas nieko nespėjo sureaguoti. Nu, bet buvo laiko, kada sureaguoti, matė. Bet Adrianas Peinas. Prie tritaškio laisvas, liko Elmaras. Du taškai su pražanga, Patrikas Milleris. Jis dar ne tas, koks buvo iki traumos. Martynas Varnas! Klaidai, dešinę pusę praleido tikrai negreitą žaidėją, Vitas Šulski. Norėjo čia nesportinės pražangos su teniškiai, bet gauna du taškus su pražanga. Visiom nesustabdoma šiandien. Geras perdavimas ir vėl Elmaras sukuria šituo tiesiog mėgumą. Matulis pataiko iš trijų taškų zonos. Simo tempu pirmoje rungtynių pusėje. Elmaras kokia verpstė. Fantastika. Jau beveik 16 minučių sužaidęs legionierius iš Serbijos. Patrikas Milleris nuo baudos aikštelės. Uteniškiai, tačiau jų rankose galimybė sumažinti deficitą. Ta ir daro Patrikas Milleris. Negali Šiauliai palikti. Ir vėl jis nesulaukia jokios pagalbos. Bes Bradica dar kartą taikliai. Mažokai derinių atlieka komandos prastokai, dalyjasi kamuolius. Ir Vaitkaus tritaškis. Ir tai atsispindė statyti. Tačiau šešiais taškais be atsako atsakė Šiauliai 7-bet. Oi, koks Elmaro fantastiškas perdavimas ir du su pražanga. Nemanija bes Bradica. Jis dar nėra žaidęs nekarto. Arba labai epizodiškai. Matulis. Ir tas dešinysis perdavimą perskaito ir nutraukia Ignas Vaitkus. Greitas Utenos išpolis, Matulis pašokdina Danucevičių, lygina rezultatą ir galės. Matulis prieš Martyną Varną, Matulis į baudos aikštelę, Eirinktonas iš toli. Trys taškai, Džeilenas Eirinktonas. Kokia Igno Vaitkaus klaida pačioje trečiojo kilinuko pabaigoje. Jonatanas Elmoras. 3 minutės sužaistos ketvirtajame rungtynių kelinuke Donatas Sabeckis. Pataiko kol kas svarbiausia rungtynė. Gintautas Matulis yra rezultatyviausias Utenos žaidėjas su 16 taškų. O čia Eimantas Stankevičiaus tolimas. Ir Bezbradica liko su Eirinktonu. Iš karto pranašumo situacija ir Bezbradica. Wow. Danusevičiaus užtvara Elmaras vienas, ir vėl. Visą ataką vienas. Bet 20 sekundžių ketvirtą. Eimantas Stankevičius prieš Matulį ir tai jau yra. Visada garsėjo ir kaip geras psichologas, kuris įmoka parinkti tinkamus žodžius savo žaidėjams prieš rungtynės. Sveikinimai Šiauliams. Galutinis rezultatas 92-86.